Labas vakaras, mėly bičiuliai, sveiki atvykę į Pasvalį. Jūsų dėmesį šiandien BCF LKL čempionato rungtynės tarp Pasvalio pieno žvaigždžių ir Prienų Skycop ekipų. Tai 30 naudingumo balų, toks buvo jo šou prieš Nevėžio krepšininkus, o čia Darijušas Lavrinovičius patyrė galo, nepavyksta pataikyti, bet pavyksta atkovoti kamuolį. Vytautas Šulskis smeigia tritaškį, teks naudoti kitus krepšininkus. Dagoberto Penė nežaidęs kitos prieš tai buvusios rungtynėse su Neptūnu, o čia Vytautas Šulskis pamiršta apie jį oponentą ir Šulskis. Janavičius dar kartą iš toli, šį kartą taikliau atakuoja Žygimantas Janavičius, 12-10. Šulskis, Vytautas Šulskis, vidutinio nuotolio, šį kartą netaikliai, bet kamuolį labai toli numušė Žygimantas Kučas, o Malcolmas Grantas atsako tritaškiu. Labai. Vėl žaidžia pick and rollą Prienų ekipa ir Žygimantas Janavičius vėl pataiko iš toli. O čia neužtikrintas perdavimas. Dagoberto Penė iš viršaus greitoje atakoje. Galingas dėjimas. Ir dabar jau šeimininkai grįžta. O, koks gražus epizodas. Tomas Galeckas ir Jensi Geitsas. Vieniškiai kamuolį prarado du kartus. Labuckas iš toli, 3 taškai. 32-30 ir dar viena Gedrino. Darjušas iš pokrepšio, du lengvi taškai. Grantas. Gražiai žaidžia Malcolmas Grantas. Jis nerado galimybių išmesti metimą. O Žygimantas Janavičius pataiko dešinę ranką. Dešimtasis. Šulskis šiek tiek erdvės ir tritaškis. Bandė su Skučas nenusileisdamas. Žvaigždės bėga. Gražiai žaidžia Dagoberto Penė. Grantas. Kozys iš krašto labai netaikliai, o čia Kšištofas Lavrinovičius. Puikiai užsiėmęs poziciją, Kšištofas ne tik pelno taškus, bet ir galės pridėti vieną ekstra baudos tašką. Gražiai žaidžia Dagoberto Penė būtent. Ir čia pavogtas kamuolys. Žygimantas Janavičius perduoda Leonavičiui, šis iš viršaus. Graži, greita kombinacija. Frankė, laisvas, 3 taškai. Skučas įmeta po krepšiu, labai geras perdavimas ir Vytautas Šulskis. Pelno Kauskis. Gecevičius iš toli, 3 taškai, Martynas Gecevičius. Patyrusi Skycop komanda. Ir čia jau nesusipratimas, ginantis Žygimantas Janavičius pelno. Skycop iškovoja antrąją pergalę iš eilės. Antrą pergalę iš eilės. Turime šiuose rungtynėse pieno žvaigždė 72, Skycop 84. Taip sužaidė Prienų Skycop ekipa.